Нам обаяна срочно сюда, так как вы допускаете с дежурку Джорджа. Thank you.
Dabar pranešinė ir žirgas kapilot star baigė savo pasirodymą. Nu, čia jie laukime Aivaro Bataičio su žirgų parko.
На ką, Kristina Černecka ir Žirgas Paliaš. Baigė savo pasirodymą ir į aikštę kviečiu Dalią Katinaitę Vratiskevičienę su žirgu Feel My Dream. Dalia Katinaitė Vratiskevičienė ir žirgas Feel My Dream. Nuo aikštelę kviečiu Justina Vanagaitė su žirgu Laisvas.
Ladies and gentlemen, ir žirgas laisvas. Baigė savo pasirodymą. Na, o į aikštę kviečiu Urtė Balčiūnaitė su žirgu Barhatnai. Na, o dabar startuoja Urtė Balčiūnaitė su žirgu Barhatnai. Urtė Balčiūnaitė ir žirgas Barhatnai. Na, jei sekrečiu Vaida Čenuševič su žirgu Elfa.
čia Nušėlis ir Elton. Baigia savo pasirodymą. Nu, aš tikrinčiu paskutinį duetą šioje rungtyje. Aušinė Butrimaitė ir Žirgas Rudolf. Aušrinė Butrimaitė ir jo žirgas Rudolf. Thank you.
Atroyada, Yüzünü Thank you.